žmonės perka kodėl, o ne ką. Būna dienų, kai nesinori filmuoti, būna dienų, kai tu tiesiog nespėjai filmuoti. Vakaruose verslą daryti, patikėkit, visai kitaip negu Lietuvoj. Smarkiai turėtų įtakoti investicijas į Lietuvą, bet vėl rodo, kad mes vis tik krentam ir tai yra labai blogai. Kaina, pas mus visą laiką buvo kaina. Kaina, kaina, kaina. Nedėkit kiaušinių į vieną pintinę. Sveiki, bičiuliai, įsijungę verslo laidę. Matyt savaitę pagal Jurgį, ar savaitę versle pagal Jurgį. Ir mes čia su Ieva. Labas, Ieva. Gerą dieną visiems. Mes suruošėm tikrai karštų naujienų tiek iš mano asmeninio verslo, tiek iš makro aplinkos. Tai aš iš karto šoksiu, Ieva, jeigu tu leisi, ir pradėsiu nuo verslo aplinkos. Važiuojam. Tai Seimas priėmė gynybos mokesčių paketą ir tai reikš, kad aš buvau teisus ir vis tik mokėsim 16% pelno mokestį didelės ir suaugusios įmonės ir 6% mokės mažos bendrovės. Ieva, kodėl tu pasirinkai šitą naujieną? Tai pradėkime nuo to, kad ši naujiena yra labai svarbi Lietuvai ir Lietuvos saugumui. Tai mūsų yra tikslas padidinti krašto apsaugos finansavimą iki 3% BVP. Na ir valstybė, Seimas priėmė nutarimą, kad padidins pelno mokestį, alkoholio, rūkalų ir kuro akcizus ir priėmė gynybos fondo įstatymą. Jurgi, kaip tu vertini šią naujieną? Aš žiūrėk, pakomentuosiu, nes aš, kai čia prasidėjo 4% toks ažiotažas ir visi kalbėjo nuo BVP, tai aš visą laiką sakiau, kad reikia kalbėti apie sumą. Ir kadangi aš dalyvauju ne vienoj toj grupėj derybose su valstybe, arba skatinimu susitvarkyti, ypač oro apsaugą, tai aš noriu pasakyti, kad aš jau seniai žinojau, kad vis tik didinsim pelno mokesčius. Aišku, labai yra negerai, kai tu didini pelno mokestį prisidengdamas oro gynybą, bet pas mus iš tikrųjų yra situacija tame, kad reiškia, mes nesitvarkysim su krašto apsauga, nepritrauksim investicijų, nesijausim saugiai, sunkiai mes čia vystysim savo verslą. Tai aš kaip verslininkas sakau taip, sakau taip, pelno mokesčio didinimui ir krašto apsaugos gynybos finansavimo didinimui, tik tai noriu, kad jisai būtų efektyviai, nu ne su tankais, dar prisipirkim motorelistų, ar kaip čia tas žodis tarėsi, bet žodžiu, aš manau, kad mes turim didinti savo krašto gynybą, jeigu tai yra pelno mokestis, aš žinau, kad ir akcizas didės automatiškai ir iš to bus rinkami finansai, tai smarkiai neturėtų paveikti mūsų aplinkos. Ta prasme, kad mes sumokėsim daugiau mokesčių, bet smarkiai turėtų įtakoti investicijas į Lietuvą ir mūsų užtikrintumą čia esančių verslininkų. Aš žinok, šoksiu iš karto į antrą. Šokam. Tai irgi čia labai panašu ir labai susiję, aš manau, tai pasaulio konkurencingumo reitingas ir Lietuva pakilo į 30 vietą. Pakomentuok, nes neatsimenu, kurioj buvom vietoj prieš tai. Taip, tai iš tikrųjų džiugi žinia Lietuvai, pasaulinėme Šveicarijos tarptautinio valdybos instituto IMD konkurencingumo reitinge Lietuva šiemet iš 32 vietos pakilo į 30 poziciją iš 67 šalių. Tai reiškia, kad esame aukščiau net negu viduryje. Kas yra įdomu, Lietuva pirmą kartą nuo 2020 metų aplenkė Estiją, kuri nukrito šiemet į 33 vietą, ir taip pat Latvija, kuri yra 45 vietoj. Jurgi, kaip tu vertini šią naujieną, kaip tai paveiks apskritai Lietuvos tiek verslo aplinką, tiek turizmą ir visas kitas sritis? Aš tai šitą reitingą žinau. Jisai iš tikrųjų labiau susijęs su užsienio investuotojais, tai vėlgi labai gerai parinkai temas, nes tai yra susijęs su tema prieš tai. Kalbama apie tai, kad šitas reitingas rodo, kiek mes esam valstybė administracinė, kaip sunku pas mus atsidaryti, reiškia, įmonę, kaip sunku mūsų versle kažką tai pakeisti, padaryti, ir tas reitingas lemia tai, kad užsienio investuotojai, pavyzdžiui, Starbucks'as žiūrėdamas į Lietuvą, pasimatuos tą reitingą. Tai dėl investuotojų yra ok, bet reikia, aš gavęs iš tavęs, kokias tu aktualias temas verslui sudėjai, aš atsidariau tą straipsnį ir pasižiūrėjau, ir čia vieną vietą reikia labai pažymėti, kad
efektyvumas versle. Pamenat, mes jau kalbėjom apie būtent minimalios algos didinimą, o ne apie efektyvumo didinimą. Mes dabar Lietuvoje labai smarkiai pralošiam ir šitas koeficientas, įskaičiuojant, jisai būtent tą irgi parodo, kad mes Lietuvoje krentam per efektyvumą, darbo užmokestis, kaštai gamybos auga, o būtent darbo efektyvumas mažėja. Ir šitam reitinge vienas iš punktų, žurnalistai jo neužkabino ir ne kaip čia, neiškėlė į viešumą, bet vėl rodo, kad mes vis tik krentam ir tai yra labai blogai. Tai yra, iš vienos pusės administraciniai dalykai paprastėja, verslas užsienio kaip ir norėtų ateiti, bet verslas Starbucksas pasižiūrės, kiek kainuoja darbo užmokestis baristos, supras, kad barista daug mažiau gali aptarnauti klientų nei Vokietijoje ir sakys, viso gero, man jūs neįdomus. Tai, žiūrėkit, reikėtų visą laiką, kai turim KPI-sus versle ar kažkokiuose kitokiuose valstybiniuose reitinguose, visą laiką pasižiūrėti reikia giliau, nes aš labai su pardavimai žiūriu, kai koks nors vienas klientas iššauna ir pardavimus padidina, bet tame tarpe 10 sumažino arba 10 nebeperka, o jie galėtų pirkti ir mes vat užsimerkiam ir pažiūrim. Tai nereikia čia, vat reikia tą praleisti. Bet čia aš galėčiau kalbėti ir kalbėti, jeigu įdomu, parašykit komentaruose, galėsiu pakomentuoti na, plačiau. Tai šoku į trečią aktualiją, tai didelės įmonės Lietuvoje bus įpareigotos padidinti valdyboje moterų skaičių. Tai, Ieva, kodėl tu įtraukiai šitą naujieną, aš puikiai suprantu, bet gal tu išplėsk, nes žiūrovai nežino. Pirmiausia, pradėsiu nuo to, kad tai yra puiki žinia moterims, užimančioms, vadovaujančias pozicijas ir dirbančioms versle. Tai atveria joms daugiau galimybių dalyvauti įmonių valdyme ir sprendimų priėmime. Tai manau, kad tai yra beprotiškai svarbu tiek apskritai pačiai Lietuvai, tiek mūsų verslui. Tai gal truputį išplėsiu. Ir papildysiu, kad kaip ir vat Jurgis minėjo, kad didelės įmonės Lietuvoje iki 26 metų turės užtikrinti, kad be trečdalį jų valdymo ir priežiūros pozicijų žimtų moteris. O kodėl taip yra? Šiuo pokyčiu siekiama įgyvendinti Europos Sąjungos direktyvą dėl lyčių pusiausvyros bendrovių valdybose, nes šiandien dienai vis tiek daugumą užima, didžiąją dalį užima vyrai. Jei kandidatų kompetencijos bus vienodos, pirmenybė beje bus teikiama moterims. Šis reikalavimas taikomas apie 570 įmonių Lietuvoje, įskaitant ir valstybinės bei savivaldybių įmonės. Jurgi, kokia tavo nuomonė apie tai? Čia matai, čia tiesiog pasiėmė iš registrų centro, kiek yra įmonių valdybų sukurta ir paskaičiavo tą skaičių. Tai aš turiu jau patirties su tuo, nes, kaip žinia, be verslo aš dar vadovauju ir transporto inovacijų asociacijai ir dalyvaujant vienuose ar kituose europiniuose projektuose, mums yra svarbu pateikti, kiek asociacijoje valdymo organe yra vyrų ir moterų sudėtis. Tai aš suprantu, prie ko einam, niekada nesakau, kad moterys ar tik tai vyrai, aš manau, kad ir vieni ir kiti gali duoti labai daug ir gero valdybose, tai yra labai sutampa su mano sekančiom naujienom iš mano asmeninio verslo, tai aš manau visą laiką blogai, kai yra privaloma. Ir žinot, kad ten privaloma bus ateity paimti gėjų, moterį, lesbijietė ir ten, žinot, filmus mes jau žiūrim, matom, kaip filmas susideda iš tam tikrų elementų. Aš manau vis tiek, kad reikėtų rinkti pagal kompetencijas, pagal užduotis ir pagal atsakomybės, kurias daro. Tai moterų ir vyrų kompetencijos, aš nesakau, kad skiriasi, moterų ir vyrų skiriasi galbūt biologija. Tai va čia aš sakyčiau, kad nieko negalima niekada įpareigoti, tiesiog taip dėliojosi. Moteris dėl savo biologijos atlikdavo vienas pareigas, dėl kurių jos yra stiprios, o mes vyrai atlikdavom kitas pareigas, dėl kurių mes esame stiprus. Nors aš pritariu ir žinau, kad tai tam tikra prasme veikia. Yra tie tas patriarchatas, matriarchatas ir jisai atsinešamas tam tikra prasme į verslą. Bet aš, pavyzdžiui, renkuosiu žmonės pagal kompetencijas. Tai džiugu girdėti, Jurgi. Aš važiuosiu toliau, tai reikia papasakot apie mano verslą ir čia labai gerai sutapo. Tai aš šią savaitę baigiau NGL organizuotus valdybos ir board advisorių mokymus. Jurgi, ar galėtume auditorijai truputį praplėsti, kas yra NGL-as? Galbūt ne visi žino. Tai Lietuvoj labiau žino Litbana, tai yra verslo angelų tinklas. Verslo angelų tinklui labai sėkmingai vadovavo Justinas Pašys, kuris ėjo toliau karjeros laiptais ir įkūrė savo bendrovę, tai yra NGL, jisai man patviravo
NGL, tai NGL, tai yra visos priebalsės iš žodžio angel. Tai jo bendrovės, bendruomenės tikslas yra jungti startupus, startuolius lietuviškai reikia sakyti, ir valdybos narius ir patarėjus. Startuolis dažnai neturi pinigų nusisamdyti ekspertų. Todėl galima gauti NGL pagalbą. Startuolis dažnai nemoka ir neturi kompetencijų valdyti savo verslą, dėl to galima susikurti valdybą. Bet valdybos nariai turi būti protingi, žinantys, ką daro ir žinantys, kaip daro. Tai dėl to jisai rengia mokymus ir aš vienas iš pirmųjų, man atrodo, mes esam antra laida, kur baigiau tos mokymus ir dėl jų esu labai labai laimingas. Sveikinimai, Jurgi. Ir kokia būtų tada antroji naujiena iš tavo verslo gyvenimo? Iš tikrųjų, tai čia irgi viskas pas mane dažnai susiję. Tai kaip puzzle, dėlioji ir tai toj valdybų, tai tuose valdybos mokymuose, kai jau ėjo praktika, kai jau turėjom pirmą tą valdybą, moderatorius Paulius parodė Simon Sinek Golden Circle video. Tai Simon Sinek, jeigu kas nežinot, tai yra tikrai labai stiprus mentalinis įkvėpėjas, kada jis įsako, kad žmonės perka kodėl, o ne ką. Tai va, tai tas Golden Circle, jeigu nežinot, tai pasigūglinkit Simon Sinek Golden Circle ir jisai ten labai pakalbės daug apie įmonės esmę. Ten yra pavyzdys su Apple, su kitom bendrovėm, tai aš vėlgi grįžau. Nes ilgai savo pagrindiniam versle pozicionavau, kad reiškia mes sprendžiam, kad su mūsų pagalba kroviniai atvyks vieną dieną anksčiau. O dabar šiek tiek keičiam strategiją, nes suprantam, kad tam vadybininkui, kuris renkasi mūsų ir perka, nėra taip svarbu, tai mes dabar bandysim pozicionuoti iš naujo, kad reiškia su mumis tau bus paprasta, žinai, mes cast jų drive, žinai, kažkaip panašiai. Tai grįžom prie to, pasidarėm trumpą strateginę sesiją ir iš tikrųjų manau, kad išvažiuosim su tuo tokiu nauju ir geru pozicionavimu, nes vakaruose verslą daryt, patikėkit visai kitaip negu Lietuvoj. Tai aš verslus buvau atidaręs 9 šalyse, tai dabar dar startuoju su naujom trim, tai turėsiu apie ką kalbėti ir kalbėti. O Jurgi, kokie būtų ryškiausi skirtumai tarp verslo vakaruose ir verslo vat mūsų regione? Ką išvelgtum? Kaina. Pas mus visą laiką buvo kaina. Kaina. O ten vis dėl to, ką tu sprendi ir kaip tu tai sprendi. Tai dėl to tas Golden Circle čia pasidaro labai svarbus. Kitas dalykas, tai be abejo, aš čia turiu vardą, autoritetą, žinomumą, mano bendrovė turi žinomumą, klientų didelį tarpą, rekomendacijas. Vakaruose mes visiškai nieko neturim, mes einam nuo balto lapo, pradedam iš pradžių ir va čia yra svarbu tada asmeniniai santykiai. Tai pirmiausia, ką supratau, tai gerai nusipiešti savo kliento portretą, nes žiauriai grybaujam, išsitaškom, einam ne pas tuos, ne tada, kada reikia, ne taip, kaip reikia. Tai pirmas dalykas vakaruose tas labai svarbu, portretas savo teisingo kliento. Ir antras dalykas, tai prieimas. Labai neteisingai jam pas neteisingus žmonės, nes pas mus Lietuvoje priimta, kad versle viską priima vadovas. Visus sprendimus, vat kažkoks iš sovietinių laikų atėjęs dar tas reikalas, kada bet kokį klausimą gali spręsti vadovas. O vakaruose vis tik yra labai daug deleguojama ir praktiškai mums sėkmingiausia yra kontaktuoti su čio žemiausios grandies vadybininko ar jo asistentu, kuriam skauda galvą, kad stovi automobilis muitinė ir yra neįspręsti klausimai. Tai gali teikti, kad pas mus kelias pas klientą eina per vadovą, o pas juos per tą žmogų įmonei, kuris susiduria su ta problema, ar ne? Sakyčiau taip, didesnė delegacija, didesnis deskadavimas užduočių ir atsakomybių pasidalinimas. Aš galbūt galvoju, kad vakaruose, neteigiu, vakaruose labiau yra priimta, labiau prisima atsakomybę visi darbuotojai. Tai yra, žinai, pas mus tai būna arba vienas atsakingas, tai vadovas už viską, arba mes visi. O kai žinot, kaip mes visi, tai niekas. O vakaruose man taip atrodo, kad jie labiau supranta atsakomybę, dažnai jinai būna siaura. Mes labai dažnai susidariam, kad jeigu ten mūsų konkurento deklarantas moka dirbti su žaliais obuliais, tai jeigu nedaug dievė jam papuls raudonį, tai jis jau niekada su jais nedirbs ir nedarys, bet su žaliais tai jis viską padarys idealiai. Tai vat aš gal vadinčiau čia atsakomybės prisiemimas, galbūt siauresnės negu pas mus, bet labai giliai.
Neturiu ką sakyti. Gerai. Palauk. Ką? Nesugalvau, kad. Nereikia nieko sakyti. Na, Jurgi, ir koks tavo trečiasis šios savaitės iššūkis? Tai mano iššūkis yra iš tikrųjų pardavimai ir matyt, čia bus metų iššūkis. Bet buvau sugalvojęs tokią strategiją, kad tikrai prikviesiu daug užsieniečių. Stačiau ant to, kad dabar baigėsi mokslo metai, o Lietuvoje yra nemažai užsieniečių, mes visi matom indų, kitų tautybių gyventojų ir jie kalba labai neblogai, natūraliai anglų kalba. Ir mano buvo idėja tokia, kadangi aš jau seniai remiu Vilnius Tech, esu skyręs ne vieną stipendiją studentam, bendradarbiauju su kolegijom, kad aš sukontaktuosiu su tom visom kolegijom, paskelbsiu, kad ieškau laisvų grafikų, žmonių kalbančių angliškai ir turinčių tokio drąsos, energijos, noro ir, žinok, nu, nesuradau. Tai mano iššūkis vis tik reikės vėl kažką daryti iš naujo, nežinau, ar vėl iš naujo su universitetais kontaktuoti, tikriausiai jau tą galimybę šansą praleidau, nes vis tik jau sezonas mokslo metai pasibaigė. Tai vat dabar net esu ir pasimetęs ir nežinau, ką daryti, nes pardavėjų man kokių 2-3 į angliškai kalbančias rinkas trūksta. Hebra, galit kandidatuoti. Parašykit buketa.proaktyvus.lt, jeigu mokat anglų kalbą, esat ištroškęs. Aš tarp kitko irgi turiu portretą, koks tas turėtų būti žmogus. Tai jisai turėtų būti savarankiškas. Anksti atvažiavęs arba iš kažkokio miestelio, ar iš kažkokios kitos šalies, pats rūpinasi, gyvena savarankiškai, tai yra ne pas tėvus, ne ant tėvų sprando, bet pats rūpinasi. Ir tėvai šiek tiek skiria pinigų, bet jisai nori ir studentauti, bet tuo pačiu turi ir ambicijas. Jis nori, ten, nežinau, anksčiau tai mobilų, žinai, kai aš buvau jaunas, turėt, jis, nu, nežinau, kažką panašaus, turėt atsakomybės nori iš dalies turėti ir tam tikrą įsižeminimą. Tai vat turiu tokį portretą. Bet srauto negalim susigeneruoti, nes jeigu įdedi skelbimą į mūsų įprastus portalus, tai žmonių labai daug ateina. Ačiū jums labai, kad jūs rašot, ten kandidatuojat, bet man reikia, aš manau, kad užsieniečių, nes jų savarankiškumas yra nu, lengviau pamatuojamas, nes jeigu žmogus išvažiavo, įstojo, svetima kalba, svetima šalis, tai jo jau tas potencialas kokiais 20-30% padidėja negu vilniečio, kuris gyvena pas tėvus, bet neišskiriu ten gal ir lietuvių yra, kurie ten atvažiavo iš mažesnių miestelių, kaimelių, merginų, vaikinų, bet tada anglų kalba jų prasta. Nu. Jurgi, o nežinau, ar bandėt specializuotas Facebook'o grupės ir panašius kanalus, kurios būrė, pavyzdžiui, ten, tarkime, užsieniečiai gyvenantis Vilniuje, užsieniečiai gyvenantis Lietuvoje, ar išbandėt? Tikiu, kad išbandėt daug, kad tai dėl to... Žiūrėk, aš kalbu apie tas atsakomybių pasidalinimą. Nu, jeigu taip sąžiningai. Nu, taigi yra įčaras tam dalykui ir turėtumėm gauti rezultatą. Tai aš tam tikrus dalykus pats pilotuoju, nes esu vis tik iš rytų Europos šalies, bet labai noriu ir kažkokios atsakomybės. Tai dabar šiuo metu aš įsitikinau, kad neveikia, nes ateinu į darbo vietą ir tų užsieniečių 2-3 nėra. Tai vat reiks tikrintis tuos visus dalykus, nes norėčiau, kad jų būtų ir kad jie atsirastų, tai labai geros tavo mintis ir aš žinau, tu man visą laiką padeda išspręsti bet kokią problemą, tai jeigu aš pats imsiuos, aš tikiu, kad aš ją išspręsiu. Aš siūlau netemti gumos, netampyti liūto už ausų ir eiti į klausimus, nes labai ačiū, kad jūs rašot. Jeigu turit klausimus susijusiu su verslu, su laida, su išvažiavimu iš nulinio taško, rašykit buketa.proaktyvus.lt. Ir mes su Ieva jum pabandysim čia padėti. O jūsų klausimai tai yra pagalba mum daryti laidą ir kitiem yra didelis įkvėpimas. Viena, ką gali daryti, kad būti proaktyvus, parašykit buketa.proaktyvus.lt ir jūs jau būsit 1-2% prieki negu kiti. Važiuojam, Ieva. Tai kaip ir kiekvieną savaitę atrinkau tris auditorijos užklausas, į kurias Jurgi šiandien prašysiu tavęs atsakyti. Kas man yra labai smagu matyti, tai būtent auditorijos nuoširdumą, atvirumą ir tikrumą. Tai tikrai labai džiaugiamės apskritai tuo aktyvumu ir kad žmonės, kurie susitarė su įvairiais iššūkiais ir problemom, nebijo tavęs klausti ir tikrai galiu turbūt drąsiai vardinti laiko tave savo draugu, nors tavęs net, kaip sakant, gyvai nepažįsta. Mano yra išskirtinumas, aš visą laiką esu toks, koks esu, ir esu labai atviras ir labai paprastas. Ir aš tu dar to nepasigailėjau, tai jo, važiuojam. Taip, tai pirmoji užklausa.
Sveikas Jurgi, senas fanas, žinau, kad esi automobilio fanas. Klausimas laidai, ar žmonių pavežėjimui dabar geriau pirkti hibridą ar dėti dujas? Ar geriau pirkti elektromobilį? Turiu požeminį parkingą, tai pasikrauti elektromobilį nebūtų problema. Žinau, kad kitas klausimas nėra verslo, bet patark, ką matininkui daryti, ar investuoti 10 tūkstančių hibridą ar 20 tūkstančių į elektromobilį. Jurgi, atsakykim. Nu, čia tikrai verslo klausimas, aš manau, nes mes turim visą laiką skaičiuotis kaštus, skaičiuotis atsiperkamumą ir tada dar tą komfortą ar įrankį. Nes aš iš tikrųjų įsivaizduoju, kad vienas kilometras nuvažiuotas ar su hibrido, ar su elektromobiliu, jisai kainuoja X pinigų. Ką aš padaryčiau? Kiek automobilio įsigijimas kainuoja, tada skaičiuočiau, kiek jo nuvertėjimas irgi įskaičiuočiau į kilometro kainą ir ta energija, kuriuo jisai važiuoja, tai ar dujos, ar tai benzinas, ar tai hibridas, benzinas ir elektra, ar tai tik tai elektra. Ir aš tada įskaičiuočiau vieno kilometro kainą, tada žinočiau, kiek aš gaunu už tą kilometrą. Galbūt yra skirtumas, jeigu tu važiuoji elektriniu automobiliu, nes mačiau dabar Vilniuje Teslas važinėja, nu, tai nesąmonė, kad žmogus investuoja 120 tūkstančių ir imtų tą patį tarifą, kai važinėja šitie 20 metų senumo priusai, jaučiu 30 metų senumo priusai. Tai aš skaičiuočiau kilometro kainą ir tą kilometro kainą žiūrėčiau, kurią labiausiai apsimok. Bet jeigu tu esi savarankiškas ir pats dirbi, tai gal iš tikrųjų verta rinktis ir patogesnį, komfortiškesnį savo įrankį darbui. Tačiau reikia nepamiršti, kad elektrai, aš kiek suprantu, tai dabar yra kompensuojama šiek tiek. Tai reiškia, galbūt reikėtų skaičiuotis nusidėvėjimą ir tą kompensaciją išskaičiuoti ir paskui galutinę vertę. Tai aš tai rinkčiausi hibridą, aš elektrą esu išbandęs, matau, kaip yra neefektyvu ir matau, kiek dar daug yra trūkumų ir čia maža, o jeigu nebus tavo rajone elektros, tai tu ką, neišvažiuosi į darbą. Tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas, aš manau, kad reikia vis tik skaičiuoti 5 metų laikotarpį, kad tu tą mašiną pardavinėsi. Vis dar elektriniai automobiliai nebus tokie vertingi, nes vat pavyzdys, aš važinėjau su EQS, man labai patiko automobilis, labai paliko įspūdį, jisai naujas kainuoja 140 tūkstančių, dabar 2 metų senumo gali nusipirkti už 76-800 tūkstančių, tai nuvertėjimas yra kosminis, tai po Toyota Priusą kas metai vos nenuvertėja, tai nesirinkčiau. Bet čia galėčiau kalbėti ir kalbėti, jūs žinot, kad automobiliai ir verslas tai yra mano dvi mėgstamiausios temos. Varom į kitą klausimą. Jurgi, niekada nepaklausiau, truputį nukrypsiu nuo temos, kaip gimė tavo meilė automobiliams? Aš sakyčiau, gal mano meilė automobiliam gimė iš to, kad mano šeimoj, mano prodėdukas ir mano senelis turėjo žirgyną, prekiavo firminiais, norėjau sakyti, prekiavo žirgais, juos veždavo iš Karaliaučiaus tais laikais, tai matyt, tas pomėgis gerų tokių greitų žirgų persidavė į šitas kartas ir tai vis tik automobiliai dabar tą atitinka. Man tai asocijuosi su statusu. Aš kažkaip tą automobilį asocijuosi su statusu, su pomėgiu, nes man atrodo, kad žmogus turi mokėti tą išpildyti. Nu, vakar mačiau, pavyzdžiui, Jaguarą 20 metų senumo ir kitas sakytų, fū, tai tas pinigų neturi su senu važinėje, o man atrodo, jis taip prižiūrėtas, toks mylimas automobilis, ar aišku, ten žmogus tais metais turėjo labai daug pinigų, nusipirko tą Jaguarą ir po šiai dienai su juo važinėje, bet iš tikrųjų, nu, kada meilė yra didelė, tai man atrodo, tai parodo žmogaus tam tikrą supratimą ir elgesį su daiktais. Tas pats su žirgais, nes mano senelis tai visą laiką galėdavo apie šeimininką pasakyti, pažiūrėjus į jo arklio dantis, kanopas ir taip toliau, tai aš dabar galiu tą patį pasakyti, pažiūrėjęs į automobilį. Ačiū, Jurgi. Iš tikrųjų, man visuomet smagu girdėti, kai žmogus turi kažkokią aistrą arba hobį, tai tavasis yra automobiliai. Na ir eikime tada prie antrojo klausimo iš auditorijos. Turim vieną sekėją, kuris pasilgo senojo vlogo formato ir būna tos kasdienybės, verslo kasdienybės. Ir dabar tau užduoda klausimą, ar gali pasidalinti, kokiam aktualiam dabar gyveni tu ir būnas ta? Aš jau įlindau, pradėjau skaityti, galvoju, kas čia toks intriguojantis klausimas. Tai aš aišku, kad galiu pasidalinti, tai iš tikrųjų matom dvi tokias tendencijas. Pirmas, šitas formatas traukia labai daug naujų sekėjų į kanalą. Matyt, atsišviežinimas, atsinaujinimas yra gerai. Bet šitas formatas mažina žiūrėjimo laiką.
Ir iš tikrųjų dėl to mes ieškom kažkokių tai, kaip čia, tokių viduriuko, kad veiktų ir tas, ir tas. Jeigu man, iš mano pusės, tai aš nepasilgau seno formato, nes čia aš skiriu per savaitę 2 valandas, nufilmuoju ir aš esu laisvas visą savaitę. O taip aš visą savaitę po valandą kasdien turiu skirti ir filmuoti, galvoti, o būna dienų, kai nesinori filmuoti, būna dienų, kai tu tiesiog nespėjai filmuoti, tai man šitas formatas yra lengvesnis. Bet ar jisai išpildo mano visas ambicijas? Dar ne, bet mes ties to dirbam. Kas dabar su Bunasta, kaip gyvenat ir kaip sekasi Bunastai? Ok, Bunasta toliau bando užkovoti vakarų Europos rinką. Ieško angliakalbių, kad galėtų kontaktuoti su ten potencialiais klientais. Daug dirbam ir su esamais klientais. Persižiūrėjom, kad, pavyzdžiui, gegužės mėnesį Bunasta invoisavo 1600 klientų. Jeigu kiekvienam parduotumėm papildomai po 100 eurų paslaugomis, aš manau, kad mes gyventumėm labai puikiai. Dabar šiuo metu tikrai yra labai sunku, nes po Rusijos įsiveržimo į Ukrainą, rinkoje, kurioje mes dirbom, nebeliko mums ką veikti. Tai mums reikia eiti į naują rinką, naujoje rinkoje yra konkurencija, naujoje rinkoje yra nauji klientai, kurių mes nepažįstam ir dėl to sunkiai dorojamės. Kai kurie darbuotojai pasiduoda ir mane palieka, kai kuriuos darbuotojus aš paprašau, kad išeitų, nes jų kompetencijos, atsakomybės lygis ir kiti dalykai netinka. Tai dabar labai sudėtingas mano darbas yra Bunastoj, suvalgo labai daug laiko, galbūt dėl to ir keičiasi tas YouTube formatas, bet ne faktas, kad aš negrįšiu, arba ne faktas, kad aš pailsėjęs, rytoj negriepsiu savo kameros ir vyksiu, nes šią savaitę, pavyzdžiui, buvau aš Vokietijoje, Lenkijoje ir dar turėjau būti Rygoje šiandien, bet kadangi turėjom filmavimą, tai Rygą teko nukelti, jau niekaip nebūčiau spėjęs grįžti. Tai ką, dabar trečią klausimą, aš galiu irgi pats paskaityti. Perskaitysiu aš. Veiki, esu transporto įmonės savininkas, pats anksčiau vairavau vilkiką, tačiau dabar daugiau dirbu su servizu ir su vadyba. Turiu 4 vilkikus. Šiuo metu važiuojam Baltarusiją ir atgal. Kaip manote, ar uždarys visai sienas? Ką patartumėte man daryti? Bijau, kad bankrutuosiu ir vėl reikės pačiam sėstis už vilkiko vairo ir važiuoti į vakarus. Jurgi, padėkim. Tai pirmiausia, nebankrutuosi, nes jau turi 4 automobilius, tai yra tavo turtas. Lizingus visą laiką gali... Lizingas yra pats lengviausias finansinė priemonė, kuri gali visą laiką nukelti, atidėti ir kitus dalykus pasidaryti. Ar uždarys sienas? Manau, kad Estija, Latvija tikrai užsidarys sienas. Lietuva tikriausiai paliks dėl Kaliningrado tranzito, mes turim vykdyti tam tikrus įsipareigojimus. Ar čia yra potencialas? Aš žinau, kad ten dabar vargsta tie vežėjai, jie ten stovi po 2 savaitės į vieną pusę, paskui 2 savaitės į kitą pusę, tačiau tas darbas yra neblogai apmokamas. Ir dėl to ten atsirado labai didelė konkurencija. Aš matau, ten ūkininkai atėjo, nes matosi, kad jie nupjovė matyti savo pasėlius arba suvežė bulves, arba dabar šiuo atveju pasodino bulves ir pradėjo tenai važiuoti. Tai manau, kad poreikis išliks, tam tikras kiekis, bet ar tai įdomu ir ant to reikėtų statyti verslą? Aš, pavyzdžiui, nestatau verslą į tą pusę tik tai dėl to, kad tai yra netvaru. Neaišku, kada gali pasibaigti, kaip ir įvardinote, ar įvardinai. Kodėl tu vardus nutrinėjai, Jeva? Aš nematau vardų. Tai mano manimu, aš vis tik 2 mašinas jau pradėčiau siūsti į vakarų Europą. 2 palikčiau į Baltarusiją, tegu generuoja tą pinigėlį ir įprastą, galbūt padirbėčiau šiek tiek su efektyvinimu, jeigu reikia pagalbos pasikreip, aš paaiškinsiu, kaip reikia teisingai rezervuoti sieną, kaip teisingai atlikti muitinės dokumentus, kad ta mašina bent jau minimum 1 dieną anksčiau sieną pravažiuotų, bet aš vis tik 2 vilkikus statyčiau jau ant vakarų Europos, nu nebent jų ten euro neleidžia, bet gal turint 4 vilkikus galima nusipirkti 5. ir 6. Ir vis tik statyti ant Europos, galbūt pradėčiau dirbti su tokiais didesniais kaip LKV Walteris ar Schenkeris, kurie tikrai neblogai moka už kilometrą, duoda kuro korteles ir visa kita, ir pradėčiau po truputį įtvirtintis, ką aš blogai dariau. Aš nedirbau tiek pakankamai su Anglijos siena, kad dabar galėčiau koją ant kojo susidėjęs, filmuoti vlogus, važinėti su Ferrari's ir taip toliau, tai už tai ir kitiem patariu, nedėkit kiaušinių į 1 pintinę, pas tave 4 mašinos sudėtos į 1 pintinę, privalai pradėti dirbti su vakarais. Jeigu reikia pagalbos, proaktyvus.lt, pakonsultuosiu, skirsiu 2-3 valandas, manau, ir mes ten galėsim surasti ir klientus, ir galimybės, ir norus. Tai žiūrėkit, jeigu jum irgi reikia tokių panašių klausimų
turite ir reikia atsakymų, rašykite book@proaktyvus.lt. Ateityje pažadu už geriausius klausimus skirti kokius nors prizus. A ne, Ieva? Tikrai taip. Tai mano noras yra, kad tų klausimų būtų daugiau čia, o ne kažkur tai mano messengeriuose, YouTube komentaruose ar taip toliau, nes tikrai aš nesuseku, prašysiu ateityje Ievos, bet dabar tai... Tiesiog yra labai, labai didelis srautas, aš tikrai jo viso negaliu suvaldyti, tai būkit geri. book@proaktyvus.lt, klausimai susiję apie verslą, užduosim laidoj, kaip matot, ištrinam vardus, neskelbiam įmonių pavadinimų, tai yra konfidencialu, man atrodo pakankamai įdomu ir tarp kitko jūs galite komentaruose sulaukti pagalbos, gal dabar kažkas parašys, ei, turi dvi mašinas, leisk aš tau pakrausiu jas į vakarus ratam, ar ne? Tai aš manau tiek, Ieva. Aš manau tiek šiandien, ačiū Jurgi labai ir uždarom savaitę ir keliaujam į naują. Ačiū, buvo puiki savaitė, iki kito karto, iki. Iki.